Проснулся мне Воля, отвоевал еще электрину. Какие полтора года, как супротив, как живу не так, как хочу, как живу не так, как мне нравится, и начал искать. Начал искать, скачал книги, статьи. Мне это очень тико и патико. Отродя, что вигста большие покичи в моем жизни. Но пришел момент, когда я супротив, что устригал. Save stebiu, žinau, kaip turi būti, bet elgiuosi visai ne taip. Kaip. Ir jau elgdamasi suprantu, kad elgiuosi ne taip, kaip noriu, ne taip, kaip reikia, ne taip, kas veda į harmoniją. Čia mes patyrėme labai daug meditacijos praktikų, kurios padėjo atverti širdį, padėjo suprasti tuos esminius savo nežinojimus, kas mane stabdė, einančią ir pačią vieną. Tai buvo supratimas, kad seniau, jeigu aš jausdavau problemą, ta problema mane spausdavo, aš nežinodavau, kaip su ją tvarkytis. O dabar aš tiesiog supratau, kad tai problemai reikia leisti būti. Ir jie tada savaime išsisklaido. Iš tiesų, tai čia pavyko pajausti, patirti. Manau, tikrai buvo labai verta atvažiuoti. O apsisprendžiau čia važiuoti per 2 valandas, kai sužinojau iš vakaro apie šitą mokymų pakopą. Tiesiog sprendimą priėmiau per 2 valandas ir jau kitą dieną buvau čia. Jaučiuosi pataikiusi tikrai čia, kur reikia, tada, kada reikia ir taip, kaip reikia.